Sūrski, politologai ir normalų žmonės vis dažniau klausia, kur prapuolė Saulius Skvernelis, kažkaip nei matyti, nei girdėti ekspremjero, galėtų apie save kažkaip priminti, bet, aišku. Taip, taip kaip geriausiai mokai, žaisdamas kitus. Pavyzdžiui, kelininkus, kurie nepasiruošė kelių valymui dėl snygio. Kelininkų jisai neįžeidinės, ten juk eksfaltas, keliukas. bet ant sinoptikų įrundos tai galėtų kokio nors drėptelti į žaidimą. Nu ir užknistas, a? Net premjerų dirbdamas taip nebuvo užknistas. Tai kas iš to, kad dabar keliukas išasfaltuotas, vis tiek pravažiuot negaliu. Būtume valdžia įsaugoję, tai Narkevičius jau seniai būtų viską nukasęs. Jis būtų snaigęs dar nenukrytusias ant žemės išgaudęs. Sauliau! Labas, Sauliau! Sauliau! O, Jėzau, Sauliau! Agne! Kaip tu čia atėjai, nepalikdama pėdų? Mes tą lopetą yra svarbesnių reikalų. Kai toks snygis, toks įrankis nepadės, reikia naudoti šluotą. Kaip šluotą? Nusišluoti pusnį? Visi gilinkim, Sauliu, ir visi juokim. Čia labai rimta. Sauliu, tavęs visai nesimato viešumoje. Tu tarsi esi pradingęs. Ir? Kai tokia apdriba bus reitingų nudriba, tave pamirš, kai pernykšti sniegą. Pernai nebuvo sniego? Matai, aš to net neprisimenu. Žinai, aš skambinau Ramūnui, prašiau, kad kokį traktorių atsiųstų, bet sakė, kad šiuo metu neturi laisvos technikos, tai va. Ramūnas neturi laisvos žemės ūkio technikos. Žiemą. Tau tai neatrodo įtartina? Kas įtartina? Ramūnas naudojasi šito sniegu, kad paslėptų tave, Sauliau. O pats tuo tarpu organizuoja visokias konferencijas. Formuoja šešėlinę vyriausybę. Baigtų! Ramūnas taip su manim nepasielgtų. O jis pakvietė tave į konferenciją kritikuoti naujos vyriausybės. Ne. Ir manęs nepakvietė, o Veryga pakvietė. Tu nori pasakyt, kad Veryga yra naujasis Ramūno favoritas? O tu ką nors girdėjai apie šešėlinę valstiečių vyriausybę? Tai manau, kad aš tapsiu šešėlinės vyriausybės premjeru. Manai, ar žinai, Ramūnas jau giriasi, kad turi šešėlinę vyriausybę ir netgi baigia jos programą. O kaip aš? O tu, sniegelį, kapstai. Sauliau, Igoris Molotkovas vėl siautėja Vilniuje. Vėl puikų šansas jį tau pagauti ir susigražinti visuomenės dėmesį, o tu sėdi čia su kastuvu. Pa. Tu tikrai manai, kad Ramūnas galėtų su manim taip pasielgti? Tai galėtų. Su manim taip pasielgia, su tavim vadinas lengvai. Kaip su tavim pasielgia? Nepakvietė manęs dalyvauti spaudos konferencijoje. Tema. Konservatoriai viską daro blogai ir visiškai mus kopijuoja. Ir panašu, kad mano pavardės naujojoje šešėlinėje vyriausybėje valstiečių nėra. Bet sniegas. Taip, Sauliau, sniegas. Ramūnas dėl visko kaltint sniegą. Nesisipratęs, ūkininkai visais laikais dėl visko visada kaltina orus. Bet pavasarį aš išlysiu iš po sniego. Ir... Sauliau! Pavasarį iš po sniego išlenda visai kitokie dalykai. Ta prasme, po kalnutės išlys. Ir jeigu tu neišsikapstysi dabar, tai Ramūnas tikrai iškapstys naują žvaigždę kitiems rinkimams. Agne, ką tu čia nušneki? Negaligi mano politinis svoris ištirpti kaip sniegas. Tikrai negali. Tu juk esi valstiečių frakcijos seniūnas Seime. Tai kad aš ne seniūnas? Seniūno pavaduotojas? Tiesiog narys. Tai komiteto pirmininkas? Nesu. Komiteto pirmininko pavaduotojas? Tiesiog narys. Taip, narys. Teisingai, Sauliau, va. Pats pasakai, kad tu esi tiesiog narys. Bet aš būsiu opozicijos lyderis. Jei Ramūnas būtų to norėjęs, tu jau juo būtum. Tu planuoji tapti damkę, nors jau esi numušta. Šaškė, žinai, dėl ko Ramūnas išėjo iš Seimo? Nes valdantieji nenorėjo leisti. Stop,
Nes Ramūnas bijojo tau į akis žiūrėti, nes jau žinojo, kad užkasinės tave po užmaršties pusnim. Och, matau, Sauliau, kad tave suvokimas užspaudė kaip sniego lavina. Agne, tai ką man daryt? Sauliau, tau reikia grįžti. Į Vilnių? Į Vilnių, į visuomenės dėmesį. Žmonės vėl turi matyti Saulių Skvernelį, vėl turi girdėti tavo balsą. Kaip man tą padaryti, Agne? Tu turi skubai grįžti. Į visuomenės dėmesį? Į Vilnių. Lengva nebus, nes užpustytas ne tik kelias, bet ir automobilis. Nieko, išsikapstysim, išsikasim, aš tau padėsiu. Gerai, pradėsim nuo automobilio, kur jis? Tai va, va, kaip tik va čia, po sniegu. Reikia atsikast, beveik po mumis.